Sveiki visi atvykę į naują video. Šiandien mes filmuosime Fortnite su draugu Nerijum. Ką žmonės? Aš žaidžiu tik tai antrą kartą, tai aš esu visiškas botas. Boring! Ką tu sakai? Nope! Bro! Pampas pats geriausias. Are you serious? Svajok. Matau stogo. Nepatik. Gerai, nu ką pataikai. Nejudėt. Sakau, nejudėt. Kas čia vyksta? Pateik. Negaliu! Kaip? Čia girdis kažkoks. Gerai. Dabar mes išmoksime editinti. Ne building. Ar tu žinai kaip building? Okei. Boom. Dabar mes stabim. Dabar pabandyk editinti. Ar žinai kaip editinti? Taip. Nu kaip? Tai ką čia raudonai dega? Tai tokie čiūvai, kurie varytų. Tai aš varau pasiekti. Jo, jie mane šaudė, čia kažkaip priklausė. Okei. Aš ateinu. Davai, kas man šitą kėlą. Ne. Da, tu gali. Nemyra, aš prastas, mane niekas užta. Žiūrėt, aš jums noriu vieną dalyką pasakyti. Aš nesu nubas. Ką? Žinai ką? No. Nieko. Vau. Opa, jis žiūrėjo. Ai, jis botas. Kur tu jį matai? Žmogaus, maždaug čia. Nakano. Bliam, man taip sunku. Na, kaip tai čiūvai, grūnai. Dvai iš atitinsiu. Ai, vat. Čiuo metu. Tra, neužtatyk sienų! Davai! Okei. Wow, iš galo! Aš tai esu... Oi, iš galo. Давай. Вау, дабар тебе снайпинас. Оу, Настя, слепис, статикис, тебе снайпинас, хилингис. Апсистатикис. Бля, статикис. What?